Alytiškis Vitas Jastromskas sekmadienį remontavo automobilio stabdžius. Darbą baigęs atsigaivino alumi ir susiruošė į kelionę. Pervažiavo tiltą ir nusprendė išmėginti, kaip pavyko remontas. Stabdė ir nesuvaldė mašinos, nusirito nuo šlaito. Dar gerai, kad tik į bulves, o ne į patį Nemuną. Sudaužė Moskvičių ir pats susižeidė. Alytaus kelių policijos komisaras inspektorius Sigitas Brusokas telefonu informavo, kad neblaivus avarijos kaltininkas bus nubaustas 3000 litų bauda. Dar jam teks suremontuoti Žuvinto visuomeninio maitinimo įmonei priklausantį automobilį, nes sekmadienio darbai tik žalą atnešė.